Taigi susirinkom į palaiminimo šeštadienį, pirmąjį palaiminimo šeštadienį, kurio tema pagirdyti viena dvasia, citata iš laiško korintiečiams, apaštalo Pauliaus laiško, kuriame jis kalba apie Kristaus kūną, bažnyčią kaip Kristaus kūną, kuris susideda iš daugelio narių, girdėjom vyskupą skaitant, girdėjom vyskupą pasakojant, liūdijant savo patirtis, vienybės patirtis, tautinės vienybės patirtis, bažnyčios dievų vaikų vienybės patirtis. Ir ilgimės tų patirčių, ilgimės tos vienybės, nes negera žmogui būti vienam, negera žmogui būti vienam prieš viešpatį, nelengva žmogui vienam pačiam tikėti, šlovinti, žymiai lengviau, žymiai smagiau džiaugtis viešpačiu kartu, viens kitam pasakojant, viens kitam liudijant, ką viešpats yra dėl manęs padaręs. Mes randam ir Evangelijoje Marijos aplankimo metu, kai Marija susitinka Elzbietą, vos tik Elzbietą pasiekė Marijos sveikinimas, jos iššiose šokteli kūdikis ir ji pati pasidaro pilna šventosios dvasios, kūdikis šokinėja iš džiaugsmo ir tai yra šlovinima tokia užuomazga ir abi jo šlovina viešpatį ir tas, kuris iššiose irgi šokinėdamas šlovina. Taigi viešpats nori mus matyti kartu, nori, kad mes būtume viena, sudarytume Kristaus kūną, būtume dvasios vienybėje, sujungti dvasios ryšiais, kaip apaštalas Paulius mokomus. Ir svarbu susivokti yra taip pat tose tarnystėse, į ką viešpats mus yra pašaukęs tame kūne, susivokti dvasios dovanose, kuriomis yra mus apdovanojęs tame kūne, kad mes pagal tas dovanas tarnautume. Tarnautume Dievui, tarnautume viens kitam ir tarnaudami viens kitam išgyventume tą vienybę ir auktume, auktume meilėje, auktume dorybėse, ištikimybėje Dievui, auktume Dievo pažinime. Ir piktoji dvasia viską daro, kad mus išskirtų, kad tik mes nebūtume kartu, va, tą, kurį šventas raštas vadina brolių kaltintojų, mus skundžia dieną ir naktį, skundžia mus Dievui, skundžia mus, mums patiems, skundžia mus vieną kitam, bado mus pirštais, kaltina mus, kaltina brolius, seseris, rodo mums visokias diagnozes, kad tik mes nepasitikėtume, kad tik negerbtume, kad nemylėtume, nebūtume kartu, nekovotume viens už kitą, nesimelstume viens už kitą, bet kritikuotume, smerktume ir atsiskirtume, atsiribotume. Nu, taktika pažįstama, ne? Va, ir nors mes turim daug visokių supratimų, atrodo ir suprantam tuos dalykus, bet gyvenimo kasdienybėje taip nelengva yra gyventi pagal tą tiesą, kurią mes suprantam. Ir ypatingai sunku yra nugalėti tą brolių kaltintojo darbą. Kadangi Ieva su Adomu patikėję Šetono melu atsiskyrė nuo Dievo, savotiškai buvo įkalinti tame neklusnume, apie kurį kalba apaštalas Paulius laiške romiečiams, kad visi esame įkalinti neklusnume. Nu, jeigu Dievo žodis sako, visi įkalinti, tai visi įkalinti, kaip norit. Belieka tik atpažinti tą įkalinimą ir galbūt tada yra šansų išsivaduoti iš to įkalinimo. Mes Jėzų vadiname išvaduotojų, gelbėtojų. Tai gal jis ir atėjo mus išvaduoti iš to įkalinimo neklusnume, bet jeigu mes patys mylim tą neklusnumą, jeigu draugaujam su neklusnumo dvase,
su kaltintojo dvasia, tai Viešpats neišlaisvins mus. Nes užtenka tik išlaisvint, mes trukyt ir vėl paima mane. Ir vėl pasikviečiam tą dvasiuką ir vėl įsileidžiam. Ir jeigu mes draugaujam su tuo dvasiuku, tai Viešpaties pastangos kaip ir bergždžios lieka. Ir ko gero jis tokių flirtų ir neužsiima. Arba tu apsisprendi už gyvenimą su Kristumi ir atsisakai priešo, atsisakai piktosios dvasios, atsisakai kaltintojo, atsisakai nepaklusnumo ir gyveni paklusnume Dievo žodžiui, Dievo dvasiai. Tada Viešpaties dalykai vyksta mūsų gyvenime, pildosi jo pažadai, pildosi jo žodžiai ir mes jaučiam šventosios dvasios veikimą. Bet suprast vien to vėlgi neužtenka. Kažko mums trūksta jėgų, mums trūksta kažkokios tokios patirties, kuri mus vat, uždegtų, padegtų ir sprogtų viskas mumise ir pradėtų veikti. Apaštalas Jonas sako, mes pažinome ir tikėjome meilę, kurią Dievas mus myli. Jėzuje Kristuje jis pažino Dievo meilę, kurią jis yra mylimas, kurią mes visi esame mylimi. Pažino ir įtikėjo. O mes ar esam įtikėję tą meilę? Ar esam atsivėrę tai meiliai? Gal ta Dievo meilė kaip teorija dar tik kažkur mūsų smegenyse, kaip versija viena iš daugelio ir nėra nusileidusi į širdį. Todėl lieka nevaisinga. Mes galim būti kažkur užstrigę. Ir be to neina niekur toliau eiti. Kol žmogus neįtiki Dievo meilę, neatsiveria tai meiliai, o gyvena tik tais teorija, ilgisi tos meilės, prašo, ateik, bet neatsiduoda jai. Toks gaunasi kažkoks tampimasis. Žmogus gali būti labai religingas, bet neatsidavęs Dievui. Bijantis Dievo, bet neatsidavęs Dievui. Anoniminiai alkoholikai turi tokį trečią žingsnį. Atsiduoti visiškai Dievui arba aukštesniai jėgai, kaip mes tikime. Ir jeigu paklaustumėm, kiek Lietuvos anoniminių alkoholikų yra padarę trečią žingsnį, ko gero susidurtumėm su labai mažais skaičiais. Ir dėl to labai daug atkryčių. Visą tą galim perkelti ir į mūsų katalikų gyvenimą. Ir tas vat šūkis šios dienos, tas teiginys, kad apaštalo Pauliaus, kad esam pagirdyti viena dvasia, ar tai atitinka realybę? Ar mes iš tikrųjų esam pagirdyti? Gal Viešpats girdė, bet mes ar atsigėrim? Kaip vienas kūnas turi daug narių, o visi nariai nepaisant daugumo sudaro vieną kūną, taip ir Kristus. Mes visi buvome pakrikštyti vienoje dvasioje, kad sudarytume vieną kūną, visi žydai ir graikai, vergai ir laisvieji. Ir visi buvome pagirdyti viena dvasia. O, čia busim būtuoju laiku viskas. Buvome. A, tai čia buvo seniai. Apaštalų laikais. Čia ne apie mus. Juk ne apie mus. Ei, kaip manot, o kas čia salėje esat buvę pagirdyti vieną dvasę? Prašom rankutės pakelti.
oi, ar jūs katalikai? O kiti, kas tokie, iš kur? Man sunku žiūrėti, net pažįstu. Reikės kitą kartą porą lempų į salę. Turiu pasakyti, kad mažuma tų pagirdytų, o čia ko gero jau susirinko patys tie ištroškę, kurie jau yra pagirdyti, paragavę ir nori daugiau. O kiti dar nedrįsta, neapsisprendė, ar ragavo, ar neragavo, ar ragauti, ar neragauti. Ir kaip čia bus šiandien? Ką čia mums siūlo paragauti? Kokio čia gėrimo siūlo mums atsigerti? Atsigerti dvasios. Kokios dvasios? Buvo kažkada senovėje krikščionių paprotys krikštyti žmonės suaugusius, panardinant vandenyje, ne tik suaugusius ir vaikus, nuogus panardinant vandenyje. Ir kai išnirdavo žmogus iš vandens, kad mažai nepasirodytų, dar pasemdavo to vandens ir duodavo atsigerti. Kad ne tik iš išorės būtų nuplautas tuo gyvuoju vandeniu, kuris simbolizavo Dievo dvasę, patį Dievą, aš esu gyvasis vanduo, Biblijoje prisistato Dievas, bet duodavo dar to vandens ir atsigerti, kad būtų pilnas ir viduj tos dvasios, tos gyvybės. Buvo pas žmonės alkis, troškimas, kad išgyvent Dievo žodžio pilnatvę. Jeigu apaštalas sako, buvome pagirdyti, vadinasi, esame į tą pašaukti kiekvieną kartą. Visi, kurie įtikės, visiems yra pažadėta, kurie įtikės, gaus pažadą, gaus šventosios dvasios dovaną, bus pagirdyti tą dvasę. Padinkim susivokti, ką reiškia būti pagirdytų dvasę, ką reiškia būti pakrikštytų šventąją dvasę, apie ką girdėjom per adventą, skaitant skaitinius bažnyčioje, Jonas Krikštytojas pranašavo, kad po manęs ateis tas, kuris krikštys jų šventąją dvasę ir ugnimi. Ne? Ir ką reiškia tas krikštas šventąją dvasę? Ką reiškia būti pagirdytų dvasę? Tokie lygus skirtingos procedūros. Na, pakrikštytas tai panardintas dvasioje ir pagirdytas dvasė. Vat vyskupas vienybę pabrėžė per Eucharistiją, per Eucharistijos stalą, kad mes visi pamaitinti vieną duoną Kristaus kūnu, sudarome vieną kūną, esame skirtingi nariai to kūno, bet sudarome vieną kūną ir pagirdyti vieną taurę Kristaus krauju, kuris galbūt yra atitikmuo Dievo dvasios. Kažkas labai artimo, nes kraujas ir gyvybė. Ir šventoji dvasia, lygu yra gyvybės dvasia. Bet vienas dalykas gerti iš taurės Kristaus kraują tikėjimu. Ir vis tik kitas dalykas būti panardintų toje dvasioje, Dievo dvasioje ir pagirdytų tą dvasę. Nors viskas tarpusavį labai persipynė. Be šventosios dvasios, be Dievo dvasios mes neturėtume nei to kraujo, nei to kūno. Neturėtume duonos perkeitimo į Kristaus kūną ir vyno perkeitimo į Kristaus kraują. Bet šventoji dvasia yra skirta pagal apaštalų Paulių kiekvienam asmeniškai kaip gyvybė, Dievo vaikų gyvybė, Dievo jėga, kuri mus pripildo atgimusius iš dvasios, atsivėrusius Dievo meiliai, kai mes patikim Dievo meilę. Kai Adomas su Ieva patikėjo Šetono melu ir buvo atskirti nuo Dievo, jie buvo apiplėšti, jie jautėsi nuogi, riboti, silpni,
brolių kaltintojas daro savo darbą, kai Dievas paklausė Adomą, kodėl tai padarėjai, jis tuoj pat apkaltino visus aplinkui. Moteris, kurią tu davei būti su manim, davė man, aš ir valgiau, pats kalts, ji kalta, tu kaltas, aš nekaltas. Išsiteisino Adomas. Bet vis tiek nuo kaltės jausmo, nuo gėdos, baimės jausmo negali pabėgti. Ir tai atskiria žmogų nuo Dievo. Ir mes paveldime tai, ta gimtoji nuodėmė, ta Adomo ir Ievos būsenos, dvasinės būsenos paveldėjimas per gimimą. Mes esam reikalingi, kaip Adomas ir Ieva, esam reikalingi nuteisinimo, atleidimo. Esam reikalingi, kad būtume apvilkti Dievo orumu, kad būtų sugražinta mums tai, kas iš mūsų buvo per Adomą ir Ievą Šetono pavogta. Ir tai daro Jėzus, kai aš patikiu jo meilę, kai patikiu, jog jis atėjo į žemę, kad paliūdytų man dangiškojo tėvo meilę, kad apreikštų tą begalinę meilę, atiduodamas savo gyvybę Golgotoje ant kryžiaus. Ir kai aš patikiu tą meilę, aš atsiveriu tai meiliai. Aš priimu Jėzų, tikėdamas, jog jis yra gyvas, prisikėlęs ir ateina į mano širdį ne tik per komuniją. Įtariu, kad daugelis katalikų yra užstrigę ties komuniją. Tik komunija ir niekaip kitaip. Ir Jėzus pasilieka bažnyčioje švenčiausiame sakramente, o mes čia gyvenam namuose be Jėzaus. Negerai. Jėzus sako, aš su jumis per visas dienas, ne tik švenčiausiam sakramente. Jis su mumis mūsų širdyse. Jo troškimas, jo svajonė yra būti labai arti su mumis. Ne kažkur toli bažnyčiose, šventose vietose, bet mūsų kasdienybėje, mūsų širdyse. Nes jis myli mus ir trokšta būti labai arti mūsų. Kas myli, tas trokšta būti kartu. Man labai patiko naujas Mato Evangelijos vertimas, kur redaktoriai pataisė šiek tiek tekstą. Jeigu anksčiau mes skaitėm po krikšto, kai apsireiškė, kai apreiškimas Jėzus kaip Dievo sūnus, pasigirsta balsas iš dangaus, kuris sako, šitas mano mylimasis sūnus, kuriuo aš gėriuosi. Dabar išvertė, šitas mano mylimasis sūnus, su kuriuo man gera. Yra skirtumas. Aš galiu gerėtis kažkuo iš tolo, didžiuotis, gerėtis, visai kitas santykis, bet būti kartu gera, kalba apie labai artimą santykį. Dievas dažnai kalba apie vyro ir žmonos, apie sužadėtinių, vienas kitą mylinčių, sužadėtinių santykį, kaip jie ilgisi, kaip jie trokšta būti kartu. Ir va, per tai mes galim suprasti tą didįjį Dievo troškimą, kaip jis mus mylėdamas trokšta būti kartu. Mus skiria nepasitikėjimas, baimė, kaltė, mūsų ribotumas, gėda ir panašiai. Bet Jėzus ateina, kad panaikintų tą atskirtį, liūdydamas mums, jog Dievas mus myli tokius, kokie esame, silpnus, klystančius, tokius vat apiplėštus, nuogus, stokojančius garbės ir orumo. Ir jis nori mus apvilkti, nori mus apdovanoti, nori mus sutaikyti ne tik su savimi, bet nori mus sutaikyti ir vieną su kitu, nori mus sutaikyti mūsų mumis pačiais, kad mes savo atleistume, save priimtume tokius, kokie esame. Kam yra toks poreikis priimti save tokį, koks esu? Kiek tarp mūsų yra neapykanto savo dėl klaidų, dėl gyvenimo visokių patirčių, negalim atleisti savo, negalim priimti savęs, nekenčiam, baudžiam save. Jėzus ateina, kad sutaikytų mus, kad mes galėtume taikoje ramybėje džiaugtis juo, džiaugtis tėvo meilę, džiaugtis viens kitu, būti kartu
ir kad būtų gera būti kartu, taip kaip tėvui, gera būti su Jėzumi, kad būtų gera būti su manim ir su kiekvienu, ir kad man būtų gera būti su tėčiu ir su Jėzumi ir su kiekvienu iš jūsų. Jis naikina tą atskirtį, tą kaltintojo darbą, nuteisindamas mus, skelbdamas mums atleidimą ir žadėdamas mums šventąją dvasę, kuri turi daryti daugybę dalykų mūsų širdyse, mūsų gyvenimuose. Štai Jono Evangelijoje mes skaitom Jėzaus tokį žodį. Bet sakau jums gryną tiesą, jums geriau, kad aš iškeliauju, nes jei neiškeliausiu, pas jūs neteis globėjas, o nukeliavęs aš jį jums atsiųsiu. Jis ateis ir parodys pasauliui, kaip šis klysta dėl nuodėmės, dėl teisumo, dėl teismo, dėl nuodėmės, kadangi netiki manimi, dėl teisumo, kadangi aš pas tėvą einu, o jūs manęs daugiau neberegėsite, dėl teismo, kadangi šio pasaulio kunigaikštis jau nuteistas. Dar daugel jums turėčiau kalbėti, bet dabar jūs negalite pakelti. Kai ateis toji tiesos dvasia, ji ves jūs į tiesos pilnatvę, ji nekalbės iš savęs, bet skelbs, ką bus išgirdusi ir praneš, kas turi įvykti. Ji pašlovins mane, nes ims iš to, kas mano ir jums tai paskelbs. Visa, ką tėvas turi, yra ir mano, todėl aš pasakiau, kad ji ims iš to, kas mano ir jums tai paskelbs. Įsivaizduokit paskutinės vakarienės, viešpaties vakarienės, kurią mes vadiname paskutinę vakarienę prieš kančią ir prisikėlimą. Tos vakarienės metu toks graudus momentas. Apaštalai dar nesuvokia, kas vyksta. Bet Jėzus žino, kad artinasi jo iškeliavimo momentas. Jis savotiškai švenčia savo išleistuves. Jis sako, jums geriau, kad aš iškeliauju. Jeigu apaštalai žinotų, kuris ir kokią kainą ir kaip jis iškeliauja, sakytų, nu ne, viešpatie, tu tik nepalik mūsų, tu pasilik su mumis. Nors tos vakarienės metu jis daug kalba apie šventąją dvasę, daug pažadų. Ir kalba, kad jis pasiliks su mumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos. Bet dabar jis sako, jums geriau, kad aš iškeliauju, nes jei neiškeliausiu, pas jūs neteis globėjas. Šitame sakinyje man labai ryški yra Jėzaus svajonė. Jėzaus didžiausias troškimas, kad pas mus ateitų globėjas, šventoji dvasia, kuri turi daug užduočių mūsų gyvenime. Bet kad tai išsipildytų, reikia atvirų širdžių, tikinčių tuo pažadu. Be tikėjimo tie pažadai mūsų gyvenime neveikia. Per tikėjimą mes atsiveriame Dievo pažadams ir jie pildosi tada mūsų gyvenime. Kas stabdo tą netikėjimą Dievo pažadais? Mes tikime Dievo buvimu. Mes tikime daugybę visokių dalykų. Esam per istoriją apdovanoti visokiausiam patirtim, prisikūrę visokių pamaldumų. Vieni pamaldumai veikia, kiti jau nebeveikia. Viskas keičiasi pagal kartos poreikius, iššūkius ir panašiai. Viešpats daro visą naują ir panašiai. Bet kodėl taip krikščionims sunku yra tikėti Dievo pažadais? Aš manau, kad piktosios dvasios daro viską, kad tik mes neišgirstume pirmiausia apie tuos pažadus. O kad ir išgirdę nepatikėtume jais. Prisimenu, kaip 91-ais mes Klaipėdoje organizavom su gyvaisiais akmenimis fire evangelizaciją amerikiečių iš Stubinvilės universiteto grupė misijas darė Lietuvoj ir ruošėmės Klaipėdoje, Estradoj,
Ir aš prisimenu, atvažiavau į Juozapo darbininko bažnyčią. Aišku, buvau jaunas klierikas dar, kaip sako, jauni kvaili, daug sau leidžia. Nu, ir aš organizavau vienoje Klaipėdos parapijoje, žodžiu, tokia apklausa dariau, su kunigu kalbėjausi ir sakau, kunigai, kiek jūs galėsit priimti naujai įtikėjusių po tos evangelizacijos? Nu, jeigu evangelizaciją darai, tikiesi, kad bus atsivertimų ir kažką reikia su tais atsivertimais daryti, nes su tais naujai įtikėjusiais, suaugusiais žmonėmis, juos maitinti, juos mokyti panašiai. Ir tas kunigas sako, ujujui, Gediminai, tik pas mane nesiūsk. Jis buvo vienuolis, labai pamaldus ir asketiškas kunigas. Kovinis, kalėjimo nebijojo, į Rusiją į misijas važiavo. Bet naujai įtikėjusiu, man nesiūsk. Sakau, kodėl, kunigė? Aš nežinau, ką su jais daryti. Aš jam sakau, kunigė, nu tai kam reikals, pasimelsit į šventąją dvasį ir pasakys, ką daryti. O, šventoji dvasi, su tokiu ilgesiu, ne tau, Martynai, mėlynas dangus, kaip tu įdan, supratau, jokios vilties. Laiko save nevertu visai šventosios dvasios. Tai šventųjų privilegija. Dabar pasakykite, aš šventieji gauna šventąją dvasę kaip medalį už nuopelnus bažnyčiai ir tėviniai. Ar nusidėjėliai gauna šventąją dvasę, kad taptų šventais? Tai nusidėjėlių privilegija, kad jie taptų šventais. Jėzus trokšta kiekvienam, kas įtikės, duoti šventąją dvasę. Ne už nuopelnus, tai ne medalis pasididžiavimui. Tai yra gyvybiškai svarbus dalykas, kad gyventume Dievo vaikų gyvenimą, nes mes be šventosios dvasios nieko negalime, kaip Jėzus sako. Apaštalas Paulius sako, net Jėzaus vardo, Jėzus Kristus yra viešpats, negalim pasakyti, jeigu šventoji dvasia neįkvėpė mus. Nu jo, mes visi čia galim skaityti maldaknygės, Jėzus Kristus yra viešpats, negalvodami. Bet jeigu būtumėt pastatyti taip tikėjime ir su tikėjimu ištarti, Jėzus Kristus yra viešpats, ir visų gyvenimo atsakyti už tą žodį, pažiūrėčiau, kas darytųsi salėje. Dabar nedarysiu. Kažkada dariau, čiut blogai nesibaigė. Čiut nesumušė manęs katolikai. Ir pirmoji vietoj sesutės. Taigi, gyvybiškai svarbus dalykas. Jėzaus didžiausia svajonė, kad kiekvienas žmogus būtų pripildytas Dievo dvasia. Jis dėl to moka brangią kainą. Kenčia ant kryžiaus, kenčia pažeminimus, kenčia apnuoginimą, apiplėšimą, patyčias. Baisų smurtą atiduoda savo gyvybę, kad mes galėtume priimti šventąją dvasią. Tai yra kaina, kad mus paruoštų tai brangiausiai dovanai, per kurią jis save dovanoja šventąją dvasią, kuri yra nešventinis atributas, nešventinis maistelis, bet kasdieninė duona. Kasdieninė duona, kasdienės duonos duok mums šiandien, kaip žydai, dykumoj, kad pereitų dykumą, kad pasiektų pažadėtąją žemę, buvo maitinami maną iš dangaus, ne? Ir jos negalėjo pasirinkti kitai dienai, kiekvieną dieną vis iš naujo turėjo, kad neužmirštų, iš ko gauna ir kaip ją turi vertinti. Jėzus mokina irgi mus prašyti tos duonos kasdieninės, sakydamas, jeigu jūs būdami nelabi sugebate savo vaikams duoti gerų dalykų, tai nepalyginti labiau, jūsų dangiškasis tėvas duos šventąją dvasę tiems, kurie juos prašo.
Man reikalinga kasdien šventoji dvasia, nes be jos aš nepajėgus tikėti Dievo žodžiu, netgi Dievo buvimu. O kur jau Dievo meilė, o kur jau Jėzaus pergalė jo prisikėlimu? Priešo galybė, propaganda, melas, smurtas, neteisybė viešpataujantį žemėje nepalyginamai stipresni ir didesni prieš mano galimybės. Todėl man kasdien reikia, kad šventoji dvasia, kaip Jėzus žadėjo, mano širdį paliūdytų, jog Jėzus yra gyvas, jog jis nugalėjo, jog jis yra viešpats. Kad aš kasdienybėje darydamas pasirinkimus vadovaučiausi šituo liūdėjimu, vadovaučiausi Jėzaus pergalę ir likčiau jam ištikimas. Kad visą, ką darau, jau daryčiau nebe savo jėgomis, bet jo jėga, jo vardo garbei. Nes jis mane atpirko, kad nebe savo gyvenčiau, bet tam, kuris už mane numirė. Ir ne savo jėga, bet jo jėga veikiančia manyje. Toks mūsų pašaukimas. Ir kas stabdo tą pašaukimą? Pragaras visom jėgom tą stabdo, nes jeigu jūs šiandien patikėsit bent vienas, jūs pasidarysit labai pavojingas pragarui. Galit labai daug bėdos pragarui pridaryti. Įsivaizduojat? O jeigu keli, tai iš vis šakės pragarui. Gargžduose grius kalėjimai, grius tvirtovės dvasinės, kurios įkalinusios žmonės abejingume, neviltyje, liūdėsyje, mele, mirties adoracijoje ir panašiai. Jėzus sako, jums geriau, kad aš iškeliauju, nes jei neiškeliausiu, neteis globėjas, o nukeliavęs aš atsiųsiu. Ir jeigu žiūrėtos logikos, kad Jėzus myli kiekvieną žmogų, bet kokiam pasaulio kraštelį, bet kokios tautybės. Ir mylėdamas trokšta būti kartu, būti labai arti, būti mūsų širdyse. Savo kūno dienomis jis yra apribotas. Ir tai stebina jo galimybės, kaip jis ten tūkstančiams kalbėjo be įgarsinimo ir panašiai. Bet kaip ten bebūtų, jis vis tiek buvo apribotas. Nu, tūkstančiais, keliais tūkstančiai žmonių, kurie klausėsi jo. Bet per šventąją dvasę, per šventosios dvasios ypatumą, jis gali būti artimiausiu būdu su kiekvienu žmogum, bet kokiam pasaulio krašteliui ir veikti to žmogaus gyvenime. Todėl tai yra didžiausia Jėzaus svajonė, kad mylėdamas mus, jis trokšta ateiti kiekvieno mūsų širdį ir gyventi mūsų širdise per šventąją dvasę. Jis trokšta būti su mumis ir kad mes būtume su juo. Ir jis kviečia, pasilikite manyje ir aš jumise pasiliksiu. Ir tai išsipildo per šventąją dvasę. Ir kas dar atsitinka? Kai mes atsiveriame Dievo dvasiai, ir jie paliūdėja mums, Jėzų, kaip brolį, kuris liūdėja mums Dievą, kaip mylinti tėvą. Tada keičiasi pasaulis, keičiasi mano požiūris į pasaulį, į žmonės. Kaip vyskupas sako, paklauskit, kaip jūs matote, ne, poninai ir ponios, kaip jūs matote pasaulį. Per kokius akinius žiūrit? Per kaltintojo akinius? Matot vagis, plėšikus, sukčius, niekšus? Ypač Seime, ne? Visi ten tokie, mes iškart diagnozės visiems, užuot palaiminę juos, kaip savo brolius ir seseris, kurie stovi prieš didelius išbandymus ir labai reikalingi mūsų palaikymo maldos, kad atsispirtų prieš kompromisus, prieš visokį spaudimą. Mes juos dar labiau prakeikinėjam ir stebėmės, kad jie tokie blogi pasidaro. Todėl, kad prakeikim juos. Ir prakeikimai per juos ir sugrįžta mums atgal. Jeigu mes juos niekšais vadinam, mes juos ir įpareigojam būti niekšais.
Jeigu melagiu vadini, tai pareigoji tą žmogų meluoti, duoti jam užduoti. Duoti vardą reiškia duoti užduoti, toks biblinis principas. Ne? Dievas duoda vardus, duodamas naują užduoti, misiją, keičia vardą. Kai mes žiūrim per kaltintojo akinius, mes matome aplinkui priešus. Toks sovietmetį geras rusiškas posakis buvo, prisiminat? Ir dabar Rusija tuo pačiu tebe gyvena. Krūgom vragi. Aplinkui priešai. Ta dvasia nepaleidžia Rusijos. Bet ir pas mus ta dvasia veržiasi. O kai šventoji dvasia apšviečia pasaulį savo liudijimu, mes matome mylimus Dievo vaikus, brangius brolius ir seseris, už kuriuos Jėzus sumokėjo brangią kainą, kurie kiekvienas unikalus, apdovanotas Dievo dvasios dovanomis, pašauktas paveldyti karalystę. Tai keičia mano santykį į žmonės, į šalia esančius žmonės, į bažnyčią, į save. Tada aš ir save suvokiu kaip Dievo sūnų, kaip dangaus karalystės paveldytoje, ne kaip kokį vargšelį, kurio gailėtis reikia. Nebėra vietos savigailai, kuri žlugdo žmogų. Ne gailėtis, o mylėti turiu save. Nėra motyvo gailėtis. Dievas karalystė pažadėjo, o aš čia turėčiau savęs gailėtis. Aš ne vargšelis, aš Dievo sūnus. Aš karalystės paveldytojas, karaliaus sūnus, Dievo karalystės princas. Ir jūs esat princai ir princesės, dangaus karalystės, pašaukti gyvent garbingą Dievo vaikų gyvenimą, dangaus karalystės aristokratų gyvenimą. Kas daro jūs vargšais? Kas jūs slopina? Kas jums meluoja apie jūs? Kada atsisakysit to melo? O kaip tą melą nugalėti, jeigu širdį dvasia nepaliūdys, kas tu esi? Apaštalų elgesys iš esmės sekminių dieną pasikeitė, kai jie prisipildė Dievo dvasia, jie viską suprato. Užpylė viešpats tą dieną gerai. Kai kas įtarė, kad jie prisigėrė jauno į vyną. Elgėsi neadekvačiai. Pažemaičius yra toks posakis, čia negeris nesuprasi. Ne? Tai va, evangelijos, biblijos, nepagėrė šventosios dvasios, nesuprasit. Nes tik šventoji dvasia, kuri pati įkvėpė tuos tekstus, kad jie būtų taip užrašyti. Jie tik pati ir gali mums paaiškinti, ką jie norėjo ten pasakyti ir kur mus veda per tuos pažadus. Tai va, kaip aš esu reikalingas šventosios dvasios. Ar aš myliu Jėzų? Ar aš trokštu, kad Jėzaus svajonė manyje išsipildytų? Ar aš trokštu priimti tai, ką Jėzus mane mylėdamas labiausiai nori man dovanoti. Mes kartais kažkokio blizgučio užsigeidžiam ir visą gyvenimą geidžiam kažkokio blizgučio, kurio negalim pasiekti, kuris mums visai nereikalingas. O Dievo dovanos, kurią jis duoda mums po nosim, nepriimam, neįvertinam. Mums reikėtų pasižiūrėti į jį, įsiklausyti jį. Kokia jo svajonė, ką jis trokšta man duot, ar aš priėmiau tą dovaną, ar aš džiaugiuosi tą dovaną. Ko gero, dauguma čia esate pakrikštyti. Ir per krikštą gavote dovanų dėžutę, gavote dvasios dovanų, kad tame Kristaus kūne, į kurį esate įskiepyti, galėtumėt gyventi pilnavertį Dievo vaikų gyvenimą, tarnaudami Dievo dvasios jėga. Kiekvienas pagal savo pašaukimą.
kas mokydamas, kas gydydamas, kas pranašaudamas, kas pagalba teikdamas, kas kažką organizuodamas. Mes pašaukti ne savo jėga, bet Dievo jėga tarnauti bažnyčiai, kad patirtume dvasios veikimą per tas dovanas. Bet kiek iš mūsų esam atidarę tas dėžutės ir išsiaiškinę, ką gavom. Ir iš kitos pusės, aišku, bažnyčioje šiandien, jeigu užpultumėt kleboną ir sakytumėt, klebonai, aš turiu tokią dovaną, noriu tarnauti tokią dovaną bažnyčioje. Jis, aišku, klebonas būtų visiškai nepasiruošęs jūsų priimti ir sakyti, sorry, mes neturim tokių poreikių, ne? Ir užburtas ratas, nėra kur skleistis su dovanomis. Kunigai nepasitiki tikinčiaisiais, nes trūksta jiems supratimo, trūksta ugdymo. Ai, geriau ką nors pasisamdysiu, geriau pats padarysiu, negu čia kurį nors išmokysiu. Ne? Aš ir pats toks. Ir pats dažnai tą darau. Ir kai dabar pas mane į pakūtą vis ateina žmonės ir sako, norim tarnauti, norim tarnauti. Jo, ačiū Dievui, pagaliau nori kažkas tarnauti, bet ką daryti, kur jį pasiūsti, kokiai tarnystėje. Reikia kurti naujas darbo vietas, kurti naujas tarnystės. Gerai, jeigu ateina žmogus ir sako, o aš turiu įkvėpimą leisti parapijos laikraštėlį. Gerai. Ir kaip tu tą matai, o taip, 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 o gal taip, taip, o galime taip. Ir žiūrėk, jau sekmadienis, aš jau ir užmiršau apie tą laikraštėlį. Jau žiūriu, dalina laikraštėlis. Nu, biškelį pakoregavom, paderinom supratimus, kaip sakant, jau laikraštėlis. Kažkas atėjo, sako, norim groti, norim šlovinti. Kelebau nuo galvosukis, iš kur gitarą gauti, iš kur mikrofoną gauti, biški kainuoja tie dalykai, bet užtat vyksta šlovinimas bažnyčioje. Kažkas ateina ir sako, klebone, darom šventę. Nu, darom, ir tuoj, o kiek kainuos? Mes viską patys sunešim, tik leiskit mums daryti. A, nu tai gerai, darykit. Aš ir užmiršau jau apie tai. Sako, klebone, ar ateisit į šventę? Viskas vyksta, tik spėk laiminti. Ir tarnystė gimdo tarnystę. Kai kažkas organizuoja šventę, tuoj pat toj šventėje reikalingi kažkokie savanoriai, kurie kavą darys, kurie sausainius pirks, kurie stalus dengs, kurie paskui tą staltiesę spaus. Visi turi darbą. Ir džiugu, kad visi kažkaip prisidėjo prie to šventės. Ir pas mus Pakutuvėnuose bendruomenė auga. Ačiū Dievui ir noriu padrasinti Gargždų kunigus, dekaną. Nebijokit, nebijokit, atėjo laikas įsileisti, leisti, kad ir su klaidom, su lepsusais, bet leisti žmonėms kurti gyvenimą parapijose. Va, vyskupo iniciatyva buvo tie palaiminimo šeštadieniai, kad išjudint parapijas, kad žmonės patikėtų, kad kažkas darosi naujo, atėjo naujas laikas, atsidaro naujos galimybės, Dievas duoda mums daug galimybių, kad tik mes tom galimybėms ten spėtume pasinaudoti, kad tas dovanas naudotume, kad auktume, kad džiaugsmas sklistų mūsų tarpe ir paliestų kitų žmonių širdis, kurie dar nepažįsta viešpaties, kad jie matydami, kaip mes mylime, kaip mes džiaugiamės, kaip mes tarnaujame viens kitam, norėtų būti su mumis kartu irgi, norėtų džiaugtis kartu ir tarnauti ir ateitų į bažnyčią ne kaip į lažą, bet kaip į šventę, kaip į brolių ir sesių susitikimą, kad kartu dėkotume dangiškajam tėvui. O visą tai daro šventoji dvasia, kuri įkvepia gerus įkvėpimus ir duoda jėgų tai daryti. Be jos mes neturim jėgų tarnauti, neturim jėgų mylėti, neturim ir įkvėpimo. Tad viešpats te padeda mums, įkvėpdamas mus ir pripildydamas mus savo dvasia. Melskimės.